Labą dieną. Supažindysime su naujomis knygomis, kurios gautos Jono Lankučio viešosios bibliotekos skaitykloje. Šios visos knygos paremtos tėvystės tema. Jos padės stiprinti žinias bei įgūdžius tarpusavio ryšių kūrimo srityje. Pirmoji knygutė, su kuria norėčiau supažindyti, tai Vaikas pokyčių kelyje. Ši knygutė yra iš serijos tėvystės žemėlapius. Ji yra skirta tėvams, kurie augina iki mokyklinio ir pradinio mokyklinio amžiaus vaikus. Skaitydami ją turėsite galimybę aukti kartu su vaiku ir auginti save kaip mamą ar tėtį, turtėdami atrastomis ugdymo ir auklėjimo tiesomis. Ši knyga tai būdas pasitikrinti, kaip balansuoja jūsų šeimos supuoklės ir sužinoti, ką ir kaip daryti, kad vykstant įvairiems pokyčiams supimosi malonumas neblėstų. Šitos serijos knygutės yra išėjusios 4. Pirmoji yra Vaikas pokyčių kelyje, antroji Ypatingas vaikas vienas ar kiekvienas, trečia knygutė Paauglystės užrašai, o ketvirtoji Gyvenimo smegduobės. Knygučių autorės Asta Blantė ir Eglė Gudelienė. Sekanti knygutė, su kuria norėčiau supažindinti, tai 30 milijonų žodžių. Žinoma, medicinos mokslo daktarė Dana Suskin dalyjasi išvalgomis, kaip nuo pat pirmųjų mažylio dienų kurti turtinę kalbinę aplinką. Svarbiausias šios knygos uždavinys padėti tėvams suprasti, kokią galią vaiko raidai turi žodžiai ir atrasti būdų, kaip sėkmingai ją išnaudoti. Autorė pristato 30 milijonų žodžių programą ir parodo, kad turtinga ir rūpestinga kalbinė aplinka ne tik puoselėja vaiko smegenis, bet ir stiprina šeimos tarpusavio ryšį. Tėvams, kurie turi problemų su vaikų kalbėjimu, prašome užsukti į biblioteką, susipažinti su šita knygute. Sekanti knygutė, su kuria norėčiau supažinti, tai yra kaip tapti gerais tėvais. Tėvai dažnai psichologams užduoda tokius klausimus, kokio aš noriu matyti savo vaiką, kokias jo savybės aš noriu ugdyti, kada jį pagirti ir kada nubausti, kodėl mano vaikas kartais elgiasi netinkamai, kodėl prarandu kontrolę. Šios knygos autorius padės suprasti, kad vaikai iš tikrųjų nėra blogi ar išdykė. Jie tiesiog siekia patenkinti tam tikrus momentinius savo poreikius, kūdikis verkia, nes yra alkanas, keturmetis piešia ant sienos, nes jam nuobodu ir jis nori žaisti, 16-metis grįžta į namus vėliau už jus, nes trokšta būti su draugais, ašaros ir pykčio priepuoliai. Kasdienybėje dažniausiai esame įpratę kovoti su verksmu savo pačių, vaikų, artimųjų. Ši knyga supažinina mus, kas kūno psichoterapijoje geriausiai padeda išsijudinti iš sąstingio, išsivalyti besikaupiančias emocinės nuosėdas. Šitoje knygutėje atskleidžiama, kaip būtų galima padėti artimajam išsiverkti. Knygoje paaiškinama, kodėl svarbu neišsigąsti ir nestabdyti emocinės iškrovos per anksti. Tai yra fantastiškas indėlis į žmonių psichinės sveikatos kūrimą ir pagalbą vienas kitam kasdienėse situacijose. Ši knygutė rekomenduojama visiems, kas kada nors svarstė, ką daryti, kai šalia manęs verkia brangus žmogus. Autorė Solter, šveicarų kilmės raidos psichologė, gyvenanti Amerikoje, Pietų Kalifornijoje. Šiuo metu Solter plačiai žinoma kaip prieraišumo, traumos, nebaudžiamosios disciplinos ekspertė. Ji yra įkūrusi Sąmoningos tėvystės institutą, parašiusi 5 knygas, jas išvirtusi daugybė kalbų. Viena iš šių knygučių turime prieš save, tai Ašaros ir pykčio priepuoliai. Dar viena knygutė, su kuria norėčiau supažininti tėvelius, tai Nepraraskime savo vaikų. Šioje knygoje tarptautinės vaiko raudos autoritetas Gordon Neufeld ir bestselerių autorius Gabor Mate sprendžia vieną iš didžiausių nerimų keliančių šiandienos iššūkių. Šiuolaikiniai vaikai vertybės, tapatybė ir elgesio normas perima iš bendramžių. Ši orientacija ir bendramžius kenkia šeimų santykiams. Trikdo įprastą vaikų psichologinę raidą ir skatina agresyvę bei seksualizuotą paauglių kultūrą.
Vaikai tampa nejautrus ir susvetimėja, jiems nėra nieko svarbiau, kaip būti kietais. Autoriai paaiškina, kas sukėlė šią tėvų įtakos krizį ir kaip vėl prisijaukinti savo sūnus ir dukteris, įtvirtinti tinkamą hierarchiją namuose, leisti vaikams jausti saugiais ir suprantamais, susigražinti jų ištikimybę ir meilę. Autorius taip pat nagrinėja naujus iššūkius, kuriuos tėvams kelia skaitmeniniai prietaisai ir socialiniai tinklai. Jeigu jūs sudomino šios knygutės, užsukite į Jono Lankučio viešosios bibliotekos skaityklą. Be šių knygų čia rasite ir daugybę kitų jūs dominančią temą. Būkite laimingi jūs ir jūsų vaikai.